59 skyrius. Žodis Dievui iš širdies gilumos. Tikiu ir liudiju, viskas skaidriai suvokdamas, tavo įkvėpta sielos gale, mintim subrandinta. Tau, geradėjau, yra daug mielesnės nusidėlių maldos, nei dievo baimingų prašymai. Vienas apnuoginęs nuodėmę savo laukia malonių ir pažindamas mūsų prigimtį, panašus į keikūną sukilusi prieš save, save graužiantį, savo grumojantį, žiauriai skundžiantį save visą reginčiam prokurorui. Kitasgi, svarstydamas savo į būdą, tvirta ranka žudo savo sielą, užmiršęs prigimties savumus, pasinešęs lauk dovanų, o ne gailesčių. Tai štai kodėl apie pirmą begalį poringių, trimituojančių tavo į gailestį. Apie antrąjį nekalba niekas, kaip apie triūsą neapsakomą, rūstų ir gelbstinti. Gėda man prasitart, kad poringis mano žemės kūdikio triūsas tavasias pralenktų. Tad ateiko viešpatė, neleisk man įsismarkauti, kad kvailybė žmonių nenustelbtų tavo dosnumų. Kieno sveiki sanariai, tam nereikia jokio daktaro. Kieno akis šviesios, tas nesišaukia vedlių. Kieno klėtis pilnos, nesišlaistų turčių kiemuos. Sotus nelaukia trupinių pastaliai. Tiems, kur gyvena dorai, nereik pagailos. Tai pagailėk ir užjausk, o valdovė aukštybių mane, liūdniausiai iš pasimetėlių. Jeigu būčiau aš panašus į Jobą, pasivadinčiau nekalto bedėmelis. Jeigu būčiau panašus į Mozę, tarčiau, viešpats žino, kurie jo. Jeigu būčiau panašus į Dovydą, tarčiau, teisiau aš teisingai. Pergalyčiau žmogišką prigimtį taręs, būčiau geidęs širdį nenorybių, viešpas būtų manęs neišgirdęs. Jeigu būčiau panašus į Eliją, pavadinčiau save Dievo žmogum. Jeigu būčiau panašus į Jeremiją, teikčiau tave savimi. Jeigu būčiau panašus į Ezechielį, didžiuočiau starydamas, tau regint, ėjau aš teisingai. Jeigu būčiau panašus į Paulių, vadinčiaus viešpatės Dievo ragu ir jo žodžių būstų. Bet esu aš bedievis, išmanydamas nuostatus, ne tik negaliu stot, kaip jie stojo pagarbiai, jo labvardinti piktadarybės kaip nuopelnus. Negaliu ne tavojo vardu, kuri gerbia visi tvariniai, sava šventvagio burna ištarti. O tu, gebas numarinti ir prikelti, duok man išganimo dvasios, išties globenčią dešinę. Parodyk man gėrio ženklus, užuojauto šviesą, tark žodį. Leisk įsipirkt, tiesk keleivio lazdelę. Tu viltis man ir vylius, viešpatė Jėzau Kristau, palaimintas su tėvu ir šventa dvasia savo. Per amžių amžius. Amen.